Labadiena, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje laida Lietuva tiesiogiai. Šiandien prasidėjo neeilinė Seimo sesija, kurios metu buvo atnaujinti vyriausybės įgaliojimai. Apie tai šiandien laidoje kalbėsime su Seimo nariais Juozu Bernatoniu ir Eugenijumi Gentvilu ir pradedame pokalbį nuo pirmojo mūsų studijoje vieši Seimo nariais Juozas Bernatonis. Labadiena. Labadiena. Iš pradžių, kalbant apie vyriausybės įgaliojimų atnaujinimą viešai, toks kelias kaip Seimo protokolinis nutarimas nebuvo minimas plačiai ir atsirado, sakyčiau, pakankamai neseniai prieš pat prasidedant sesijai. Galbūt jūs galite paaiškinti kelią, kas, kada ir na, kaip sugalvojo būtent tokią procedūrą, kodėl ji buvo pasirinkta? Na, visų pirma, aš noriu pasidžiaugti, kad didelė dauguma Seimo narių, kaip žinot, šiuo metu Seimas nepilnas, dar 3 Seimo nariai bus išrenkti, net 75 balsavo už tai, kad naujinti šiai vyriausybei įgaliojimus. Tai didžiulis palaikymas ir tai rodo, kad Sauliaus Skvernelio vyriausybė toliau galės sėkmingai dirbti. Dabar dėl pačios dokumento formos. Tai nėra esmė, bet na, opozicija, kaip paprastai, nori tam tikrus dalykus kvestionuoti, apsunkinti, toks jų yra darbas, ginčyti. Esmė yra tai, ar yra Seimo valia išreikšta balsavimu, suteikiant iš naujo vyriausybei įgaliojimus, patvirtinant jos programą. Tai šiandien priimtame sprendime buvo būtent patvirtinti įgaliojimai pagal 128 statuto straipsnį, pagal dabar galiojančią vyriausybės programą, nes vyriausybė neteikė programos pataisų, papildymų ir todėl Seimui nereikėjo tos programos svarstyti. Dėl jūsų konkretaus klausimo, dėl dokumento formos, tai niekur nėra apibrėžta, kokia forma tas balsavimas turėtų būti įformintas. Tai akivaizdu, kad tai turėtų būti nenorminis aktas, bet ar tai turėtų būti nutarimas, ar protokolinis nutarimas, ar rezoliucija, ar pareiškimas, tai šiuo atveju buvo Seimo valia apsispręsti ir Seimas taip apsisprendė. Tokį projektą pateikė Seimo pirmininkas ir Seimas tam pritarė. Opozicija dabar dėl šios formos rengia kreipimąsi į konstitucinį teismą, ar nebūtų buvęs saugesnis ir tokių reakcijų neišaukęs variantas, jeigu būtų buvusi svarstoma vyriausybės programa? Aš manau, kad tai nėra konstitucinis žingsnis, tai yra politinis žingsnis opozicijos, kadangi artėja rinkimai ir naudinga sukelti tam tikras abejones dabartinę valdančiąją daugumą ar vyriausybę, kadangi tas, nežinau, kada jie parengs, nežinau, kiek konstitucinis teismas svarstys, bet pagal tos terminus, kaip svarstoma, tai bus kaip tik ant rinkimų pats tas nagrinėjimas teisme ir galbūt tai padės sukelti vėlgi tam tikrą dėmesį sutelkti į save. Bet žvelgiant į šią situaciją, kyla klausimas, kodėlgi neapsisaugojus nuo šio konstitucinio ginčo, žvelgiant iš valdančiosios daugumos perspektyvos. Čia jokio rimto ginčo nėra. Čia yra tam tikras požiūrių skirtumas. Vieni ekspertai sako vienaip, kiti sako kitaip, diskusija, bet patarti, suformuluoti konstitucinę doktriną gali tik konstitucinis teismas. Tai jeigu opozicija kreipsis, tai mes labai laukiam, ką pasakys teismas. Tarkime hipotetinę situaciją, kad konstitucinis teismas prieš pat rinkimus randa kažkokių tai procedūrinių pažeidimų. Tai būtų turbūt na, viešųjų ryšių požiūrių tikrai nelabai patogus atvejis valdantiesiems. Aš abejoju, ar pažeidimai kokie nors buvo. Visų pirma, tai kaip aš minėjau, nėra apibriešta kokios formos. Teorinė galimybė yra tokia. Ne, aš manau, kad konstitucinis teismas gali tik pasisakyti dėl precedento, dėl praktikos, pasiūlyti, kaip turėtų būti įforminta, galbūt pasiūlyti pataisą statuto, nors statutas neprieštarauja konstitucijai, galima įžiūrėti, galbūt gali įžiūrėti tam tikrą spragą, kad kažkas neapibriešta iki galo, bet pagal šiuo metu galiojančią konstituciją, konstitucinę doktriną ir Seimo statutą viskas buvo atlikta labai tiksliai.
Valdančiosios daugumos viduje, neminint pavardžių, buvo ir kitos procedūros pasirinkimo šalininkų. Kodėl taip, na, pakankamai užtikrinta ir drąsiai Seime buvo šiandien pristatomas šis kelias, nepaisant viduje esančių nesutarimų? Tai pirmą kartą iškilus tokia situacija, kai pasikeitė daugiau kaip pusė vyriausybės narių ir iš naujo reikia gauti galiojimus ir suprantama, kad gali būti įvairūs traktavimai tų normų, kurie yra dabar konstitucijoje, statute, kitose vyriausybės įstatyme. Ir suprantama, kad ne visi pakankamai išmano galbūt konstituciją, todėl diskusijų buvo, bet kai argumentuotai paaiškini, tuomet ir balsavimas beveik vieningas. Kiek svarbu galėjo būti ar buvo tai, kad kitų atvejų opozicija galėjo kvestionuoti savotiškai vyriausybės programą, ieškoti joje galbūt nenuveiktų darbų arba pagal koalicijos sutartį neįtrauktų susitarimų? Ne, atvirkščiai, jeigu mes nebūtume rėmėsi programą vyriausybės, tai opozicija galėjo kvestionuoti legitimumą suteiktų įgaliojimų vyriausybė iš naujo, nes aš labai paprastai paaiškinsiu, kad būtų aišku visiems mūsų žiūrovams, yra du atvejai, kai vyriausybė gražina įgaliojimus. Kai po prezidento rinkimų gražina prezidentui, tai naujų įgaliojimų suteikimas eina per premjero kandidatūros patvirtinimą Seime. Prezidentas teikia kandidatūrą, Seimas patvirtina ir tokiu būdu įgaliojimai gražinami vyriausybei, tvirtinama nauja vyriausybė, prezidento jau skiriami ministrai. Kai pasikeičia daugiau kaip pusė vyriausybės, tuomet jau įgaliojimai gražinami kitam subjektui, ne prezidentui, o Seimui. Ir Seimas jau turi kitą patvirtinimo procedūrą per programą. Tai jeigu mes šiandien būtume nesirėmę vyriausybės programą, tą galima buvo sprendimą kvestionuoti. Dabar viskas atlikta pagal konstituciją, pagal oficialią konstitucinę doktriną, nors žinoma yra tam tikros diskusijos ir kai kurie ekspertai, kurie beje metų eigoj keičia savo poziciją, jie išsakė savo nuomonę ir tai tam tikrą prasme, kadangi pripažinti autoritetingi žmonės sukėlė tam tikrą sumaištį. Kodėl buvo pasirinkta, kalbant apie vyriausybės programos momentą, visiškai nieko joje nekeisti? Vyriausybės ir premjero Sauliaus Skvernelio apsisprendimas buvo, kad reikia baigti vykdyti tą programą, kuri buvo patvirtinta, kadangi jinai rėmėsi tiek valstiečių rinkimų programa, tiek mūsų rinkimų programa, tiek kiek mes pasiūlėme įtraukti. Ir dabar liko metai, kažkokių kardinalių pakeitimų padaryti neįmanoma. Reikia įvykdyti tuos pažadus, kurie buvo duoti 16 metais. Bet koalicinė sutartis vis tiek nauja? Koalicinėje sutartyje nėra nieko numatyto, kas prieštarautų dabartiniai programai. Mes koalicinėje sutartyje numatėme papildymus programos įgyvendinimo priemonių planui. Ir taip pat visos dalyvaujančios partijos kontroliuos, kaip tas priemonių planas bus papildytas ir kaip bus įgyvendinamas. Yra likę dar šiokių tokių nežinomųjų, kalbant apie valdančiosios daugumos susiformavimą, sakykime. Buvo iš jūsų frakcijos toks pamąstymas, kad na, tarsi neliko Seimo pirmininko posto ant stalo, galbūt reikėtų peržiūrėti vaiko pinigus, ar jūs planuojate dar eiti toliau tą kryptimį? Aš manau, kad rugsėjo mėnesį tas klausimas taip pat spręsis, nes koalicijos sutartis turėtų būti gyvendinama, bet kaip mes jau nekartą pabrėžėm, kad Seimo pirmininko pareigos mums nėra prioritetas ir čia aš manyčiau, kad mūsų partneriai valstiečiai turėtų galvoti, kaip kompensuoti tą atsiradusį nevykdymą sutarties. Dar nėra ir ekonomikos ir inovacijų ministro su ta sąlyga, kad Virginijus Sinkevičius išvyksta dirbti, aišku, į Europos komisiją. Ten turbūt taip pat derybų objektas dar kol kas pakankamai atviras. Kokios tikėtis ministro paieškos ir tvirtinimo procedūros? Aš netgi labai sudėtinga pasakyti, aišku, tai bus tariamas visoj koalicijoje, bet kol kas ministras neišvyko. Kol kas matyt, pradės dirbti
komisarai ir komisija nauja nuo lapkričio pirmos dienos. Tai yra labai daug laiko ir galima daug variantų sprendimo. Aš nenorėčiau spėlioti šiandien, kai bus. Neturint vieno ministro vyriausybėje ir vykstant šitam, sakote, ne konstitucinis ginčas turinio požiūriu, bet viešųjų ryšių požiūriu konstitucinis ginčas opozicijai jį inicijuojant. Ar vyriausybės darbui tai labiau padės ar trukdys? Štai toks fonas ir nežinomų buvimas. Tai neturės jokios įtakos, kadangi tiek vyriausybė, tiek Seimo dauguma, tiek dauguma konstitucinės teisės ekspertų žino, kad viskas buvo atlikta pagal konstituciją, konstitucinę doktriną, pagal Seimo statutą, pakankamai tiksliai ir tai neįmanoma kvestionuoti. O jeigu bus kažkokiu tai, kaip aš minėjau, iš konstitucinio teismo patarimų, kaip tobulinti procesą, kadangi tai pirmas toks įvykis, galbūt tobulinti Seimo statutą, tai tas bus padaryta, čia jokių problemų nėra, bet tai visiškai nepaveiks. Bet tai politinis spaudimas? Taip, tai yra politinis spaudimas, daugiau politinė reklama, aš sakyčiau, netgi nespaudimas, nes tai jokio spaudimo vyriausybė nesudaro. Kągi, ačiū Jums už pokalbį, mes netrukus grįšime į pokalbį ir su kitu tam tikrą prasme istorijos dalyviu Eugenijumi Gentvilu, likite įsijungę laidą Lietuva tiesiogiai.